O dabar išpildom tris karaliaus norus. Prenumeruojam, sekam ir spaudžiam patinka. Lietuvą kalbą galų gale pažiūrėsim. To, nes šiandien sveikinuosi su šio vakaro tikslinė grupė ir tai yra 37 Lietuvos savivaldybių atstovai. Labas vakaras visiems. Vis savivaldybių atstovai, 37, Jesus. Darbuotojai, vadovai, seniūnai. Taip pat yra ir 11 merų. Ne per daug? Taip, Radviliškis, Molėtai. Čia negaus pasisakyti tikrai visi niekad. Telšiai, Trakai, Pasvalys, Rietavas, Pagėgiai. Ir iš karto jūsų klausiu. Kaip jūsų savivaldybė elgsis per šią šventes? Kiek išleisite pinigų? Tiek pat, kiek pernai. Can you imagine ir visi bando debatinti, žinai, eik tu na. Mažiau negu pernai. Ar daugiau negu pernai? Ai, jie nekalbės, o tai yra kaip kontrolinė grupė, kurie galbūt tiesiog kartais pabalsuos už kažką. Tos diskusijos dažniausiai kilo dėl sostinės eglės. Iš tikrųjų, ta dilema švęsti ar taupyti, ką daryti su kalėdinėmis girliandomis, ką daryti su pagrindinėmis miestų eglėmis, kyla... Pala, rimtai, čia bus tema apie eglės. Miestuose, tad pasižiūrėkime, kokia situacija Lietuvoje. 37 savivaldybių. Kiek šiandien kalėdų šventėm su savivaldybių šiais pinigų mažiau, tiek pat daugiau. 53% sako, kad šiemet kalėdų šventėms jų savivaldybė išleis mažiau pinigų nei pernai. Maždaug 40% tiek, kiek pernai. Ir daugiau negu dešimtadalis sako, kad išleis daugiau negu pernai. Pristatau šio vakaro pokalbio dalyvius. Paulius Jurgutis, Vilniaus kultūros centro vadovas, programos Kalėdos sostinėje organizatorius. Jis sako, realijos įpareigoja peržiūrėti kalėdų šventę. Aš jau naujų metų planus turiu, imagine. Skirmantas dar net nelapkritis. Jis teigia, blogai, kai politikas nesupranta viešųjų ryšių svarbos, bet dar blogiau, kai visi politikos sprendimai yra paremti tik viešaisiais ryšiais. Okay. Rosita Kanapeckaitė, generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos psichologija. Jos teigimu, kiekvienas gali išvesti ar ne. Tai turime daryti atsakingai, neužmirštant, kad gyventi reikia ir per šventes, ir joms praėjus. Kas bebūtų šiandien, tai pasikeis. Žilvinas Šilgalis, Vilniaus miesto tarybos narys. Jis įsitikinęs, švęsti galime, bet nebūtina puotauti. Man draugė klausė, ką per naujus praeitą savaitę, ką siūlai, sakau, atsakymas nieko. Wow, okay. Taškant pinigus. Nijolė Rusgienė. Vadinkit, į miestą tiesiog kokį nors eventą, ant stogo kokį. Kiek galime išleisti linksmybėms, bet ar tikrai visada ir visur turime taupyti ir nustoti džiaugtis gyvenimu. Daiva Žymytė, Delfi žurnalistė, ji teigia, gyvenant tokiame pasaulyje kaip šiandien, nereikia nei verkti, nei švęsti, reikia galvoti. Realybės ignoravimas jos nepakeičia, tik patys atrodome kvailai. Gerai, Ridžit, kokia jūsų nuomonė būtų? Ar reikia sumažinti tokiam išlaidom kaip kalėdiniai eglutėj miesto, tipo, tokiu metu šiemet, pavyzdžiui? 37 savivaldybių atstovų. Kaip jūs galvojat? Mažint būtinai? Ne. Naktį eglutė iš jūsų nereiktų seglės? Taip, mažinti. Ir atsisakyti brangios miesto okay. eglės. A variantas taip, nemetas išlaidauti. Nemanau, kad esmė kažkokia išmažinimo. Ne šventės yra svarbios žmonių emociniai sveikatai. C. Nepritariu, nes pasirašytų susitarimų reikia laikytis. Kol merai, vicemerai, administracijų, vadovai, okay. kultūros dauguma galvojat, kad reikia mažinti. Seniūnai balsuoja. Noriu, kad studijoje esantys dalyviai pakeltų rankas, kurie mano, kad Vilniaus meras pasielgė teisingai, nusprendęs atsitraukti dar vieną. Brangių sumą. Iškart alternatyvų, kaip sumažinti. Kai karą laimėsim, tada išpręst bus galima. Kodėl? Manau, kad tikrai atnešimas. Ja, pirmiausia, aš džiaugiuosi, kad pakeistas sprendimas. Taipo, aš lygiai taip pažinau, kad manyčiau, kad, nu, aš nežinau, čia finansinės situacijos tų, žinau, miestų ir panašiai, bet tikrai nėra prasmės. Krizės metu, ne tik energetikos šie krizės, apsitai globalios, vos ne ekonominės tokios krizės metu ir karo metu ir tokioje situacijoje, galvoti, mums reikia belen kokios geresnės eglutės.
galima tiesiog labai simbolišką kažkokią tokią paminėti, ten nereikia tam tikrai, bet nu, tai tikrai gaunas, kad mažinti, nes paskutinius kartą metų, kaip suprantu, čia toks negtinės tarptų miestų prasidėjo, fakt, čia tai bevertės išlaidos, kur nereikia prabangios ten kažkokios arba įmantrios eglutės, galima labai tradiciškai ir labai ten nu, nebrangiai palyginti ir sumažinus padaryti. Ir jie, ir tuos pinigus gali tada savo žmonėms skirti ten vienokio ar kitokių būdų ten, kad tie patys benami nesušaltų žiemą, nes ten nu, nebus tiek pinigų, kad žinai, visiems padalinti lietuviams ar elektros kainą sumažinti, čia per mažas suma vis tiek pinigų gausis, bet tikrai geriau negu eglutai. Ir iš tikrųjų, o jeigu aš būčiau, jeigu nuo manęs priklausytų iš viso, panaikinčiau kalėdas gerai, nes man pochui kalėdos, grinšas aš esu, sunaikinčiau kalėdas. Canceled kalėdos. Pirmą dieną mane išrenkat, sakau viskas, nuo šiandien kalėdų nebebus. Jūs ir jūsų vaikai pochui man. Visuomenės reakcija savo vaidmenį atliko. Ir, na, ką aš ir sakiau, tai Žilvinas Šilgalis, Vilniaus miesto tarybos narys. Ir, na, ką aš ir sakiau, tai tikrai švesti galima, ar čia nereikėtų prieš pastatyti, ar švesti ar nešvesti. Švesti galima, šiuo atveju per kalėdas net reikia. Simbolis eglė, visiems žinomas, jis kiekvienais metais būna ir jis gali būti, bet klausimas koks. Ir tikrai dabar nelaikas potauti ir išlaidauti. Na, sunkiai protų suvokiamas, žinot, suma už eglutę kalėdinę beveik 1/4 milijono. Ir čia iš tikrųjų kyla klausimas, kodėl dabar vat, taip viskas staigiai apsivertė. Jo, ne, simboliškai, grinai, galima tikrai. Taip politinė valdžia iš viską iš medžių škritė. Ir net paskui konkuruoja, ar meras, ar vicemeras pirmas Facebook'e pasidalinti žinutę, kad vat, siūlom kitokį variantą. Atsiprašau, kolegos, o kur jūs buvot? Paprastai, aš tikrai žinau tą struktūrą, žinau, kaip visi procesai vyksta paprastai, iš tikrųjų politinė valdžia susitarė, ar ne dėl biudžeto, dėl ribų, tai šiuo atveju paskelbtas konkursas ir net maksimali kaina nenurodyta, kurios negalėtum viršyti. Tai gerai, pasiūlė vienas dabar pretendentas beveik 1/4 milijono. O jeigu būtų milijoną pasiūlė, irgi normalu. Prie to, kada dabar žmonėm reikia taupyti, kada energetiniai kaštai tokie dideli, prie to, kas vyksta dabar mūsų kaimynės šalyse. Na, ta prasme, nu, klausykit, kas čia darosi, biškinu, reikia turėti protą, iš tikrųjų galvoti. Čia tas argumentas, kur ten kiti sako, kad nu, nereikia pamiršti džiaugtis ir žmonėm labai svarbu ir moralė, ten tik darbų neišgyvensi ir turi pasidžiaugti. Jeigu pastebėjot, tą labai dažnai serialai visokiai mėgsta, tie pats Game of Thrones ir panašiai, kokia nors problema vyksta, padarom puotą, kad žmonės žinai pasijaustų geriau ir civilizacijos žlunga, nes turėliai priėmė sprendimus kai, nu, optikoms, o ne praktiškas. Ir jo, kai reikia pataupyti, kartais pasaulis ne visą laiką idealiai klosos ir kartais mums pataupyti reikia, tai čia viena iš tų vietų, kur tikrai galima pataupyti, tipo, tai kodėlgi ne. Daiva. Aš pritariu tam sprendimui keisti sąlygas. Dėl ko aš nepakėliau? Dėl to, kad aš nežinau, kokia alternatyva. Mes kol kas nežinom, kokia yra alternatyva tai labai brangiai eglį, visiškai be eglės. Daiva Žemytė Bilienė, Delfi žurnalistė. Miesto tai irgi tikrai nebūtų teisingas kelias. Tai visgi, kaip aš ir sakau, tokiose situacijose reikia apgalvoti keli žingsnius į priekį. Ir ką padarė Vilniaus miesto savivaldybė, tai nebėgo paskui traukinį šitoje situacijoje. Ir tai yra labai blogai iš tiesų, nes dabar įstrigimas visiškas. Nebežinė, o kaipgi dabar išspręsti šitą problemą, liktai kreipiamas į visuomenę, liktai prašymą. BRZ, aš perskaitu visų pirma ir sau, ir paskui, kai aš dėsiu šitą įrašą į YouTube, kad tie, kurie klausysis, jie žinotų, kas čia kalba, arba bent jau būtų išgirdę, kas čia ir koks vardas pavardė. Gerai, blėt. Visuomenės pagalbos. Pane Jurgutė, ar iš tikrųjų leidi? Dabar tikisi, kad visuomenė pasiūlis, kaip elgtis geriausia šitoje situacijoje? Aš manau, kad traukinys tikrai nestovi ir sprendimų ieškome. Paulius Jurgutis, Vilniaus kultūros centro vadovas. Tačiau reikia nepamiršti ir to, kad kalbame dabar tarsi apie pinigus, bet nežinome, koks yra turinys ir nežinome, koks yra kontekstas. Tai diskutuoti, ar ten 1/4 milijono, gal patikslinkim, kad tai yra 231 tūkstantis eurų, skaitant pridėtinės vertės mokesčius. Ir kalbėkime apie tai, ką generuoja tokie projektai ir ką generuoja pačios kalėdos pagrindiniuose miestuose ir visose savivaldybėse. Parusgienė, jūsų renginių organizatorė, ką generuoja? Tai įdomi pozicija, ką generuoja? Kiekviena diena yra mūsų gyvenimo pati brangiausia ir aš galvoju, kad reikia švesti. Ir čia pradėjo kolegos nuvertinti mero Nijolė veiksmus Ruzgienė, renginių producerė. Kitų politikų veiksmus. Bet gal šitas rezultatas, mes nežinom, koks bus rezultatas ir kalbėkime apie jį, ką už tuos pinigus mes pamatysim.
žmonių būsena yra labai sudėtinga. Aš matau daug žiūrovų, nes toks yra mano darbas. Manau, kad politikai nemato tiek žmonių, kiek man tenka jų sutikti. Ir vienas labai buvęs didelis renginys čia Vilniuje parodė, kaip žmonės nori džiaugtis ir kaip jie nori eiti. Žinote, pana Šiltgalį, paskaičiavau, kad į tokią eglutę bilietukas, toks simbolinis bilietukas, kiekvienam vilniečiui kainuotų 40 centų. Ir manau, kad tokiai eglei savivaldybei tokiu liūdnu ir gūdžiu metu, nugi galim susimesti. Kita vertus, tie pinigai buvo suplanuoti, rasti, kad ir dideli, ir turbūt buvo sumanimas kažkoks. Taip, bet taip. Nuo to sumanimo dabar jau Vilniaus meras lyg ir norėtų atsitraukti ir labai įdomu, ką mano 37 Lietuvos savivaldybė. Aišku, nereikia pamiršti, kad suma iš tikrųjų yra gan maža, nu, paėmus bendrai biudžetą, procentalį, nu, tipo lygina, suma yra, nu, niekas. Bet kokį projektą darant tiek nueina, netgi nepastebint ten, tipo, tokios sumos. Tai čia jo, mes nekam apie masyvius pinigus, čia labiau yra apie patį principą. Ar turėtumėm taupyti tokiu metu. Tai tie argumentai, kad, nu, čia va visiems minėčia po kiam centų kainuotų, čia neatsakymas, nes mes kalbam apie principą. Jeigu mes taip, nu, taip žiūrėtumėm, kad, nu, kiek kainuoja, nu, tai net praranda prasmę, nes jo, čia labai nėra brangu techniškai. Atstovai, ar geras yra tas sprendimas, Remigijaus Šimašiaus, apsigalvoti ir galbūt atsisakyti tokių brangų sumanimų? Ar pritariant Vilniaus merui Remigijaus Šimašiaus iniciatyvai nutraukti jau pasirašytą sutartį ir atsisakyti brangios miesto eglės? 29% sako, kad nepritaria, nes šventės yra svarbios žmonių emociniai sveikatai, ir 11% nepritaria todėl, kad pasirašytų sprendimų reikia laikytis. 6-4. 6 sako, kad taip, maždaug 4 likę nepritarė dėl vienokių ar kitokių priežasčių. Jūs irgi nepritarėt, kad geras sprendimas buvo sustoti ir sakyti... Gerų sprendimų niekada nereikia atšaukinėti, pirmas dalykas, nes akivaizdu, kad karas Ukrainoje prasidėjo vasario mėnesį. Ar ne? Mes turime ilgą laikotarpį, savivaldybė priema sprendimą, viską įvertinusi, apgalvojusi. Akivaizdu, kiek toli jinai yra nuo realijų ir kiek jinai atitrūkusi nuo to, kas vyksta aplinkui. Jeigu anksčiau eglė kainavo 90 tūkstančių ir tikrai nebuvo pati prašiausia, ir čia net ne apie eglę kalba, aš nesuprantu, kodėl mes šventę pinigais vertinam. Žmonės pasikabina šakutę ant savo palangės, pasidaro su draugai šventi ir jaučiasi puikiausiai. Tai yra iliuzija, kad tu išleisi milijonus ir tu būsi dėl to sukūręs didesnę šventę. Dabar šita šventė yra sugadinta vien tuo, kad kas beitų, ar žiūrėtų į kukliausią šventę, kas yra absurdas. Meras naujas varžybas skelbia. Kieno savivaldybėje bus kukliausia eglė? Na, idiotizmas, kaip ir sakiau. Ar tai būtų brangiausia eglė? Visiais ir žiūrėsi tą tokį purviną keistą potekstę, ar ne? Man labai apmaudu yra, kad, pavyzdžiui, Ukraina naudojama kaip skelbimo milteliai visom šitom nesąmonėm išplaut. Perlas energija bankrutavo, ar ten sustabdė veiklą. Ukrainai skirsim pinigų. Meras padarė nesąmonę, Ukrainai skirsim pinigų. Tai yra absurdas, tai nėra eglės klausimas. Esminis klausimas yra paprastas. Jeigu mes visi šeimose išgyvenam sunkmetį, mes sprendžiam labai paprastai, aš su žmona susėdu ir sakau, žiūrėk, tikrai dabar nėra geriausia situacija, jeigu mes išleidom kažkam 100%, dabar mes išleisim 20% mažiau. Buvo 90 tūkstančių, dabar mūsų biudžetas bus 70 tūkstančių, o Ukrainai mes padėsim atskirai, neafišuodami, kad ukrainiečiai tai grinšai, kurie kalėdas iš vilniečių ir kauniečių vagė. Tai yra absurdas, jūs pakišat tos ukrainiečius. Kai aš matau ne tik Vilniaus, kai aš matau Kauno savivaldybę, kuri dabar į trasą šoka ir sako, žiūrėkite, mes atiduosim visas eglės pinigus ukrainiečiam, kai meras iš Rusijos išeiti negali. Tai jokinga. Pažiūrėkime, 30... Ta prasme, based. Labai teisingai pasakė. Jau, ir čia labai daug sudėjo į tą visą. Ir tai, kad jo, Ukrainos tema kaip ir bet kokia visą laiką pasaulyje tragedija išnaudojama visiems politiniam tikslams. Po, kaip, nu, tipo, kaip piarinis dalykas. Bet jos teisingai pasakė, jo, kad čia kaip ir aš sakiau, čia yra principo klausimas. Mes sprendžiam, ar reiktų sunkių laikų mums kaip valstybė visiems taupyti. Jeigu reiktų, okei, okay, taupom. O tas pasakymas, kad ai, čia nereiktų taupyti, nes labai pigiai ar taip kainuoja po kiam centrų eglėtą. Nu, tipo, čia net tas klausimas, kurį mes sprendžiam. Tipo... 37 savivaldybių atstovai. Jiems irgi greitas klausimas. Ar jie svarstytų kalėdų šventė jų savivaldybėje skirtas lėšas skirti Ukrainai? A variantas, aišku, taip. B variantas, ne. Ir C, tai gali prieštarauti
įstatymams. Kol mūsų 37 savivaldybių atstovai balsuoja, Rosita, noriu jūsų paklausti, ar iš tikrųjų... Pradėjo šnekėti dar, kai jos nepaklausė niekas. Šventės yra ne tik apie pinigus. Tikrai taip ir aš iš vis nenorėčiau apie pinigus kalbėti dėl to, kad žmonės prieš tai dėl Rosita... COVID-o... Rosita Kanapeckaitė, generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos psichologė. Jesus Christ, titulai. Šventės kažkaip, kažkaip susivaržė vieni po du ar tris ar keturis ten šeimos artimiausius. Trau irgi, drago. O dabar yra kita situacija ir dėl kitos situacijos mums vėl reikia varžytis. Tai aš už tai, kad švęsti... Asme, jeigu savanoriai, studentai, savo studentinuose, studentų miesteliuose sugeba padaryti ten savaitę trunkančias šventes vien su savanoriais ir su 60 eurų biudžetu, blėt, kur yra ir spalvų belinkiek ir lempanų, ne su 6 eurų biudžetu, bet suprant, kad turiu pasakyti. Tai tipo, ar tikrai reikia ten 203, whatever, ten 2000, kad Eglė padarytų? There's no fucking way. Tai tikrai būtų kur taupyti, jeigu norėtum, ir kaip manau, kas pasakė, anksčiau Eglės ten 9 štukų kainuodavo, nu, aišku, ten daugiau įeina į tas viskas, bet kad šventę padaryti kalėdišką nereikia, nu, galima tikrai pataupyti, ypač, vat vėlgi, kai gyvenam tokiam sunkiam laike daugumai žmonių, ir net nereikia visur tos Ukrainos skirti, kaip manau, kas ir pasakė. Gali Lietuvai skirti, tiesiog biudžete paliktos pinigus, nebūtina visur kišti Ukrainą, bet Ukraina dabar yra... Visur. Jeigu tu duodi Ukrainai, tu esi geras. Taip, that's it. Tai čia pigus politiniai taškai, kaip pat jisai sakė Malinauskas, labai teisingai pasakė, man patiko. O piniginio klausimo apskritai nereiktų čia turbūt minėti, nes mes nežinom, kas bus kitais metais. Nes tai nereiškia, kad va, tuoj karas Ukrainoje pasibaigs ir jau tada švesim kaip 2018 metais. Tai mes to numatyti negalim, nes tos nežinomybės yra visada ir jos visą laiką buvo. O kitas dalykas, tai tuos pinigus kažkam tai skirti, ar ne? Tai dabar Ukrainai skirti ar kažkam? Tai visą laiką yra kažkam skirti. Yra onkologiniai ligoniai, vaikai sergantis ir taip toliau. Tai kiekvienais metais mes galim sugalvoti, kam juos skirti. Bet pagrindinė žinutė, kurią norėčiau pasakyti, tai yra, kad reikia gyventi. O šventės eina į tą gyvenimą. Jo, bet klausimas, o tai gerai, bus biški didesnė eglė arba bus biški mažesnė eglė. Kom tau gyvenimas blogiau bus? Kom tau pablogė šventė ir gyvenimas? Ar tu tikrai nuėjus, jeigu niekas net nebūtų kalbėję apie tai, tu nuėtum ir pamatotum eglę, išsitrauktum savo, blėt, centimetrus, metrus, pamatotum eglę, nu, blėt, šitą eglę 2 metrais mažesnė negu pernai, kad buvo šventė man sugadinta. Ar tu taip reaguoji šventės, ar tai, tu taip džiaugsmą matuoji tipo tą? Tai koks tu pas argumentas, ble? Čia iš tikrųjų truputėlį yra absurdiška situacija, kad kažkas suplanavo kažkokį grand biudžetą ir dabar ieško, kur tuos pinigus panaudoti. Aš priminsiu, kas yra savivaldybė ir kas yra biudžetas. Tų lėšų tikrai yra poreikis didelis. Yra krūva socialinių klausimų neįspręsta ir visa kita. Nu, tai pirmiausia, reikia planuoti atsakingai ir negalvoti apie tokius at, kažkokius grand projektus, tada, kada nėra jokio reikalo apie juos galvoti. Normaliai, atšventi, ir iš tikrųjų, tam tikra prasme, dabar šiais laikais kuklumas tik tai dar labiau puošia. Ir pasatikta, glūtė, visa kita, ir visi supras, ir visi džiaugsis, ir bus ta pati šventė, ir šventinė nuotaika, tikrai ne kažkokios sumos tos pinigus tą nuotaiką kūrė. Tai vat šioje vietoje na, reikėtų iš tikrųjų pagalvoti, na, nu, kurio čia mes keliu nuėjom, ir nekalbėti apie tai dabar, kad mes tuos pinigus kaip kažkokia labdara. Čia yra biudžeto, čia yra vilniečių pinigai, tai kodėl mes dabar juos turim kažkam tai skirti, tai Vilniui ir naudokim. Pažiūrėkim, ką kitos savivaldybės sako, ar jie svarstytų jų miesto kalėdų šventėj numatytas lėšas skirti Ukrainai, 79% sako ne, 15% svarstytų ir 6% sako, kad tai gali prieštarauti įstatymams, nes na, tikriausiai reikėtų atskiros biudžeto paramos eilutės, ar ne, tikriausiai panašiau galia. Ir dabar mes turime vieną iš merų Trakų kalėdų senelių Aš nežinau to klausimo, nes čia vat kaip ir čia legalus jau klausimas labiau, ten biudžeto paskirstimą ir viskas, tipo, tai aš nežinau šitą klausimą kaip atsakyti, man nesvarbu, bet ką naudingiau galima su tais pinigais padaryti, jeigu norit Ukrainai skirti, kad gali skirti Lietuvą, sakau, bet ligoniai, kaip nepasakė, bet kam, tipo, bet aš nežinau, kaip ten įstatymai būtų. Sostinė vadinamo, jis yra jauniausias, Andrius Šatevičius, labas vakaras.
Labas vakaras. Ką jūs galvojate, ar reikėtų švęsti ar taupyti? Ir kaip jūsų savivaldybėje bus elgiamasi? Manau, reiktų švęsti ir taupyti ir investuoti. Mūsų savivaldybė būtent tą ir darys. Tipo, jo, čia yra pigiausias dabar... Blei, jis lagino beje. Čia yra pigiausias dabar būdas, kaip gauti politinių taškų, nes, kaip ten tie sako, tragedijos neišvaistyk maždaug. Don't let a good tragedy go to waste. Bet tu lygiai tų PR taškų, tipo, nu, aš nežinau, nu, galima sukurti belenką čia. Energetikos krizė, reikia taupyti, tai va mes turėsim mažesnį glūtę, bet tuos pinigus skiriam ten, kad lietuviai benamiai, ten kokių, jų yra kokie centrai, kad jie žiemą nesušaltų ir nemirtų, kad jie turėtų šilumos. Irgi labai gera idėja, irgi visi tipo suprastų. Nu, tipo, mes bet kam galim skirti tuos pinigus, nes nebūtina ta Ukraina tipo visur kišt. Tam irgi esmė yra. Bet jo, anyway, Andrius Šatevičius, Trakų rajono meras. Tai konkrečiau džiaugiuosi... Daivos būtent parašyta žinutė socialiniuose tinkluose, kuri pasiekė ir mane, dėl eglutės iš saulės kolektorių, kas, manau, tai yra sėkminga investicija. Tikrai išleisim šiemet mažiau, jeigu atsižiūrėjom į kitą seniūnijas, apskritai į visą rajoną, kiek eglučių bus pastatyta. Aš manau, kad mums reikia reaguoti į aktualijas, kurios dabar vyksta, į energetikos krizę ir tinkamai investuoti savo gyventojų lėšas. Tai aišku, reikia švęsti. Ai, čia tu teiginį parašėjai su klaustuku pabaigoje. Geras teiginys, ne, nežinau, kaip jau būtų. Gerai yra. Tai yra būtina švęsti, bet šventės kūrė ne brangios eglutės, o konkretų žmonės, tai yra mūsų gyventojai. Ir mes, aišku, turim tas eglutės jau statyti pagal tas išgalės, kurios dabar yra mūsų biudžete. Gerai, mere, kiek jūsų savivaldybė išleis šiemet kalėdiniam šventėm? Koks yra biudžetas? Šiaip tai jisai dabar yra visiškai skirtingas. Mes dabar dar kartą perskaičiuojam, kaip tik teisim biudžeto tikslinimo, tai tikrai patikslinimo galėčiau pasakyti. Bet suma tikslinsim būtent taryboje, tai tikrai mažesnė. Vien tik tai trakose suma sumažės beveik 2 gubai. 2 gubai nuo kokios sumos? Nuo jeigu mes žymėtume už praeitais metais, jeigu iki COVID-o, nes, aišku, to ir covidinių laikotarpių, ir praeitais metais mes tiek neinvestavome į patį renginį, bet nemažai investavome į papuošimus, kas, manau, yra aktualu šiai dienai, kad tikrai energetikos krizė ir aš tikrai nesutikčiau, kad visas miestas žibėtų lemputėm, jeigu mes skatinam gyventojus taupyti, lygiai taip pat ir savivaldybė privalo taupyti. Jis nepasakė sumos. Neįvardijot, merė, nei tos ankstesnės, nei tos, kuri bus jau, kai 2 gubai sumažės ta pirmoji. Aš galbūt pasakysiu ankstesnė, buvo metai, kai buvom skiria ir 40 000 eurų, dabar planuojam, kad ši suma tikrai nebiršys 24 000. Bet aš norėčiau ir pasakyti, kad nuo šios sumos 24 000 dar atimčiau kolektorius, nes kolektoriai tai yra ilgalaikė investicija, kurios mes planuojam panaudoti ir ateityje. Tai realiai... Čia jau tikrai labai maža suma, jeigu tu miestą eglę statai, ką žin, ar tu pigiau ten labai ir nu, pastatysi kažkokią eglę, netgi paprasčiausia jaučiu, nu... Tipo, aš nežinau, aišku, sumų, nes aš primetu, kad nu, logistika dar kainuotų. Tikrai drąsiai galiu pasakyti, kad mūsų eglutė mums sutopis didesnės lėšas, negu mes fine. Dabar investuojam. Čia tik Trakų. Dėkui, tai buvo Trakų meras. Nu jo, I don't know, neįsivaizduoju sumūtų, bet bent jau pasakė iš trečio karto. Andrius Šatevičius vienas, o gal ir pats jauniausias Daiva. Remigijus Šimašius jau turi ką lygiuotis, jau dabar mažiau negu 24 000 reikia Vilniui statyti, nes nebus kukliausia kitai. Bet jeigu kažkas iš merų pasakys, kad už 10 000 stato, tai aš tikiuosi meras užsirašinė. Merai gali parašyti, jie turi savo programėlę slaido galimybę komentuoti, klausti ir replikuoti, tai galit irgi surašyti, pas ką bus mažiausia. Daiva, kiek iš savivalybę apskritai atsiliepia į tą siūlymą investuojant į kalėdas. Koks gražus rimtas vyras Trakų meras. Taip, pirmiausia, aš pati pasiūliau. Ir pirmajam, kuriam pasiūliau, buvo Remigijus Šimašius. Asmeninė žinutė parašiau ir pasiūliau va, tokį variantą. Jis parašė, kad galim svarstyti, bet po to su manim susisiekė iš administracijos ir pasakė, kad yra tos konkurso sąlygos, kurios, kaip suprantu, ten akmenim įkaltos ir nekeičiamos ir nieko neįmanoma padaryti. Tada aš kreipiausi į Panevėžį. Panevėžys man pasiūlė
kaip antrą eglę statyti, irgi konkurso sąlygos buvo paminėtos vasaroje vykusio konkurso. Tada aš kreipiausi į savivaldybių asociaciją, jie šiek tiek išplatino savo viduje ir aš parašiau Facebook'e tiesiog įrašą. Ir atsiliepė Tauragė, bet Tauragė irgi jau buvo suplanavusi eglę, o Trakai buvo nieko nesuplanavę. Tai vat, kadangi Trakų ta tokia simbolinė vieta, mano supratimu, pati geriausia vieta siūsti žinutę apie Lietuvos kaip novatoriškos, alternatyvios, žalios, nepriklausomos, prisitaikančios prie situacijos šalies įvaizdį, tai taip, vat, taip ir nutiko. Labai dažnai pabrėžiama, kad na, sostinės eglė populiarina Lietuvos įvaizdį pasaulyje. Įdomu, 37 savivaldybių atstovai pernai, pavyzdžiui. Ar buvote atvažiavę pasižiūrėti Vilniaus kalėdų eglės? Buvot, nebuvot visai, arba buvot, bet na, ne eglės, o važiavot darbo reikalais, tarkim, ir pro šalį pasižiūrėjot. Kol mūsų 37 savivaldybių atstovai balsuoja, ponia Jurgutė, ar tikrai Jurgutė. Tie susitarimai su švenčių rengėjais yra iškalti akmenyje, jeigu jau dabar meras kalba apie tai, kad na, galbūt perkelti tuos susitarimus į kitus metus? Na, sąlygos yra sąlygos ir jų reikia laikytis. Apie tai šiuo metu diskutuojam ir konsultuojame su pačiais kalėdų eglės kūrėjais. Ne, netiesiogiai, nežiūrim įrašą. Aš turbūt papildysiu kitų aspektų ir pasižiūrėtume į katedros aikštės eglę kaip Lietuvos kalėdų simbolį ir pasižiūrėtume, ką sugebam sugeneruoti. Per tuos tris metus, kaip pavyzdys apie katedros kalėdų eglė rašė 150 prestižiškiausių. Ne, kai daro įrašą, tai būna live, bet aš žiūriu dabar įrašą live'o, bet tiesiog ne transliacija, jie laidą daro tiesiog iš informacijos priemonių, taip, kurios sugeneravo beveik 1,5 milijardo skaitytojų auditoriją. Kaip šiemet elgsis per kalėdas, aš taip apšė nešvenčių kalėdų. Ir kitom pridėtiniam vertėm mes per metus laiko sugeneruojam apie 3 milijonus vertės. Tai man atrodo, per naujus metus pavadysiu kažką veikti. Tas simbolis ir ta ikona, Pelėdus. Kaip ir kiekviename mieste stovinti, yra ir įrengima, jinai yra kelinti džiaugsmą žmonėms, pozityvą ir telkinti bendruomenės, atvykti, telktis. Tai man atrodo, kad tikrai mes neturėtume diskutuoti, ar to reikia, ar to nereikia. Taip, yra kitas klausimas, galbūt kokiam apimtimi reikia, bet žengiame į Vilniaus 700 metų jubiliejų ir pasitinkame jį. Pati kalėdų eglė, aš gal kažkiek tai atskleisiu. Aš esu matęs, žinau, kaip švenčiamas kalėdos, ne kartą gyvenime. Tai turbūt jinai tokia brangi ir bus. Pasižiūrėkime, ar užsienio, bet ar mūsų iš Lietuvos žmonės buvo atvažiavę, pavyzdžiui, pasižiūrėti kalėdinės eglės, 59% ją matė, bet Vilnių vyko kitais reikalais, 26% matyti atvažiavo pasižiūrėti kalėdų eglės ir galbūt šventes švesti Vilniuje ir 15% kalėdų eglės Vilniuje nematė. Mes daug kalbame apie tai, kad jūs tiksliau paminėjote, kad eglė tai yra kalėdų simbolis, tai populiarina Vilniaus vardą užsienyje. Pasižiūrėkime, kaip yra Berlyne. Pavyzdžiui, Lina Ever, rašytoja, gidė, žurnalistė, kolegė. Lina, ar Berlyne yra sureikšminama apskritai pagrindinė šalies arba sostinės eglė? Nes na, Vokietijoje lygiai ta pati yra sudėtinga situacija, kaip ir Lietuvoje, tiek tai dėl energetinių išteklių, tiek dėl to paties karo Ukrainoje. Ar turi reikšmės? Kas yra kalbama apie kalėdų šventes? Ar mums reikia pavyzdį būtinai imtis? Labas, Rasa. Vokietijoje iš tikrųjų tiek Berlyne, sakykime, eglė iš vis nėra sureikšminama. Tikrai ta pati eglė, tokia pati eglė kiekvienais metais prie Brandenburgo vartų yra pastatoma ir kitose miesto dalyse, ir su tais pačiais žaisliukais, ir tom pačiom lemputėm. Vokietijoje yra daug svarbesni kalėdiniai turgus, sakykime, kurie trunka visą advento laikotarpį, jie trunka 4 savaites. Ir buvo kalbų tikrai daug savivaldybių žemės atskirai svarstė šiemet, kad taip reikėtų galbūt kažkaip šiek tiek pataupyti
būtent per kalėdinius turgus ir maždaug, galiu sakyti, gal sakykime 15-30% prieita išvados, kad taip, galbūt valandą sumažinsim turgaus veikimo laikas, sakykime, ne iki 12, bet iki 11. Gal ten, kai kurios savivaldybės suka LED lemputes, tai gatvė apšvietimą. Berlynas, sakykime, Berlyno senatas iš karto pareiškė, kad jie vakarų Berlyne esančios prestižinės tos Kurfürstendamm gatvės, kuri, na, yra tokia kaip jau vokiškas kalėdų simbolis, iš vis neskyrė pinigų apšvietimui, tikimasi, kad verslas saukos ir iš privačių rėmėjų gaus lėšų. Tai taip taupoma, tačiau vis tiek irgi manoma, kad nereikėtų žmonėm atimti šventės, nes tai yra vis tik svarbu. Visų šviesų per kalėdas negalima išjungti. Tai taip mano valdžios atstovai, ką kalba patys žmonės, kaip jie planuoja tas kalėdą švęsti. Ar, įdomiai, kaip pasakė, kad pas, nu, ten vienur ta pati eglutė, tie pat žaisliukai kas metai pavopščiai nesureišmina. Jo, iš tikrųjų, dabar netgi įdomu, kiek šalių, nu, kur švenčia kalėdas, kiekvienais ten metais turi skirtingą visą eglutę rimtai turėti. Kodėl negali tiesiog tos pačios eglutės, jo ten, žinai, tradicinės eglutės, kiekvienais metais statyti ir visiems zaibys bus, koks skirtumas. Iš kur čia vat atsirado tas, ar čia visur yra tas mėginimas one-upinti, žinai, ir kitus miestus, ir kiekvieną kartą vis kažką naujo padaryti. Man ant tiek pohų tie dalykai, žinokit. Aš jaučiu gal per visą savo gyvenimą, gal trijuose eglutės įžiebimuose buvo. Ir visi jie buvo turbūt tada, kai ten vaikas dar buvo ir tėvai tiesiog vesdavos. Suaugęs turbūt nekart nevariau, gal vieną kartą variau tik tais, nu, į miestą jau kai buvo eglė, bet ne į patį žiebimą, nes man vapščia tas yra lavančiai. Pirks lygiai taip pat dovanas. Didžiojo dauguma daro tas pačias, okei. Okay. Nežinau, keliones, jeigu buvo pernai, užpernai pamėgę, ką jie planuoja, ką jie kalba patys vokiečiai? Apklausos rodo, kad apklausos pasidalina per pusę. Pusė žmonių maždaug sako, kad taip, jie taupys šiemet tikrai. Jo, kalėdai. Kita pusė sako, iš mūsų jau du metus buvo atimtos kaip ir kalėdos. Ir na, tikrai mes norim ir šviesos, ir bendrystės, ir buvimo kartu. Tai va taip, tokia situacija. O ką pati manai dėl sostinės Vilniaus jau tąsyk kalėdų eglės ir na, čia diskusijoje yra dvi skirtingos nuomonės. Vieni sako, kad tuos įsipareigojimus reikėtų vykdyti ir statyti tą eglę, dėl kurios yra sutarta. Kiti sako, kad na, ji galėtų būti paprastesnė ir gal tikrai kitą metą, kai situacija pasitaisys. Tai kaip dabar turėtų pasielgti savivaldybė? Na, nežinau, nesu tikrai ekspertas. Net nežinau, aišku, jinai per brangi, tikrai, bet kas gali tą matyti ir suprasti, bet aš nežinau, kokie teisiniai aspektai. Ir tikrai tas metas dabar nešvesti ir nelinksmintis, bet tikrai, va, kaip sako vokiečiai, na, visai šviesų nereikėtų išjungti. Ir šventė turėtų būti miestiečiams. Nežinau, gal vietoj tos eglės galim kažkokių girlandų ar kažkokį apšvietimą, arba galima gal padaryti kažkokią šventę žmonėm, senelių namams, vaikams. Dėkui, nežinau, jums turbūt geriau matyti. Rašytoje gėdė žurnalistė kolegė Elina Evar. Ir aš dabar iš karto norėčiau paklausti 37 savivaldybių atstovų. Ar jie ketina dėl taupimo stabdyti kokius nors jau įsipareigotus miesto projektus? A variantas taip, jau nusprendėme dalį projektų stabdyti, B variantas ne, vykdysime visus numatytus projektus ir C ketiname viską iš naujo persvarstyti, nes na, jau girdėjome, kad Trakai, pavyzdžiui, persvarstys kalėdinį biudžetą. Daiv. Aš tik noriu pono Jurgučio dar paklausti. Meras parašė lyg kažkokį užklausimą, atsiklausimą visuomenės. Ar tai reiškia, kad šitos eglės jau tikrai nebus? Ir jeigu jos nebus, tai kiek tos sutarties pakeitimas, sulaužimas, atsisakymas kainuos savivaldybei? Tai visų pirma, aš manau, kad meras įsakė savo nuomonę, bet tame to išsakyto nuomonė, jeigu jūs pamenat, buvo išsakyta nuomonė, kad jisai tarsis ir su Vilniaus miesto tarybos nariais, tai
Tai dar sprendimo nėra, aš kaip suprantu. Tai dar sprendimo kaip ir nėra. Ir kaip ir minėjau, vykdomos yra konsultacijos su... O netesybos, kiek jos kainuotų tai Vilniaus miestas? Tai turėtų teisininkai turbūt įvertinti šį klausimą. Mhm. Pačiulgai. Nėra sakymo. Žiūrėkit, bet įdomus labai toks momentas. Meras tarsi su miesto tarybos nariais. Pasakykit, o kodėl meras, kada planavo tokius budžetus, prieš tai nesitarė su tarybos nariais? Kodėl tarybos nariai nieko nežinojo apie tokias sumas numatytas? Ir kodėl mes sužinojom iš viešumos, kada tie faktai pasklido? Kodėl, kada aš klausiau dar prieš savaitės tarybos posėdžio metu mero, merė, kas čia vyks, ar jums netrodo, kad tai yra na, tikrai plikbajuriška? Tai meras taip subtiliai nutilėjo ir... Kai tuo metu vicemerė, nu ten vėlgi kalbėjo apie tai, kaip čia yra būtina, kaip čia yra svarbu, kaip čia yra 700 metų jubilės ir niekas nesiruošė nieko stabdyti. Ir paskui, kai jau kilo dar didesnis šaršalas visuomeniai, kas yra visiškai suprantama. Duokit video, tom temom tada. Tai vat šitoje vietoje iš tikrųjų, na, ponas Šimašius na, tikrai susišaudė savo kojas, kaip politikas, akivaizdžiai pasimetęs, besiblaškantis. Okay. Vėliai, nu, jis tell us what you really think. Tokio, kaip sakyti, tokio tvirtesnio pagrindo niekada ir neturėjo, nu, bet nu, ką padarysi, čia, kaip sakyti, žmogaus tokia yra natūra. Jesus Christ, nusiramink, seni, ramiai, čilbiškai, Jesus, varo. Ir žinokit, jis nuo gimimo iš tikrųjų autistas buvo, ir jo motina iš tikrųjų narkomanė buvo, ir jo senelė iš tikrųjų ten vergus turi. Nusiramink, seni, supratom jau, Jesus. Tura, bet mano supratimu, tai doesn't stop tiesiog. Kada yra laikas, tada tai buvo primas sprendimas. Paklausykite šitą. Jis tikrai susišaudė savo kojas, kaip politikas, akivaizdžiai pasimetęs, besiblaškantis. Realiai, nu, jis to tokio, kaip meras, tokio, kaip sakyti, tokio tvirtesnio pagrindo niekada ir neturėjo, nu, bet nu, ką padarysi, čia, kaip sakyti, žmogaus tokia yra natūra, bet mano supratimu, tai reikia tartis tada, kada yra laikas, tada taryba priima sprendimus, prisima atsakomybę, jinai atsakinga už miesto biudžetą. Ar jums, kad jūs ir pats dabar savo šaunate į kojas, juk jūs esate Vilniaus miesto savivaldybė. Aš nesu savivaldybė. Aš nesu savivaldybė, aš esu vienas iš tarybos narių. Taip, bet visas, taip. Visa šita žinia, kad jinai brangi, kad jinai tokia trečia, tai ne iš jūsų išėjo, tai kažkaip ir jūsų balso pritrūko kažkada. Todėl kad vat, niekas ir nesitarė, todėl kad niekas ir neinformavo. Jeigu kažkas kažkur po kilimu savivaldybėje kažką Vilniaus daro. Aš esu miesto gyventoja, taip. Tai aš sužinojau tik tais iš influencerių ir taip toliau, taip. Iš žiūrovų ir taip toliau. Taip. Tai jūs pats tiesiog su savim šiek tiek kalbatės, aš nesikalbu su savim. Bet jūs tiesiog negirdite, ką aš noriu pasakyti. Tai paklausykit ir išgirsit. Aš noriu pasakyti, kad tokiais atvejais taryba turi būti informuota. Ir prieš tai, ir proceso eigoje, ir po to. Gi puikiai žinot, ponas Jurguti, kad jokių diskusijų nebuvo. Ir tik dabar meras sako, kad jau yra problema, sako tarsius. Gerai, tarkimės, bet šitoje vietoje čia jau dabar ne su taryba reikia tartis. Čia yra teisiniai klausimai. Čia reikia tartis su teisininkais ir kažkaip tai daryti. O taryba be jokios abejonės. Jeigu užduoti dabar klausimą balsavimui, bus panašus balsavimas, kaip ir va čia dabar merai pasakė. Taip, jeigu tik yra galimybė, tikrai reikia tą... pinigų švaistymas įstabdyti. Pažiūrėkime, ką savivaldybė atstovai sako dėl jų. Šitą laidą žiūrėjau tik todėl, kad Marinauskas čia turi, jie neturi temų, va tam esmė. Aš gal žiūrėčiau dažniau, bet jie meta Lietuvą kalbą ir datą kada video. Ir taip reikia kiekvieną jų įsijungti ir pažiūrėti, kokią čia temą kalba. Tai jo, man sunku, nu, netrasti jas būtų turbūt. O šitą aš įsijungiau vien dėl to, kad Marinauskas buvo ir galvojo įdomu, kokią temą, net nežinau, kokią temą bus, tai tiesiog nusprendžiau žiūrėti. Savivaldybė. Tiesa prisijimtų įsipareigojimų, ar jie ketina dėl taupimo stabdyti kokius nors miesto projektus, ar savivaldybės projektus, rajono, regiono. 59% sako, kad ne, nuodugniai vykdysime numatytus projektus. 22%, penktadalis, truputėlį daugiau negu penktadalis, sako, kad taip, nusprendė dalį projektų stabdyti. Ir apie 20% ketina viską persvarstyti iš naujo. Tai apie 60% viską darys, kas yra numatyta, apie 40% arba dalį projektų stabdys, arba viską persvarstys iš naujo. Pone Malinauskai, ką jūs galvojate, ar reikia vykdyti vis dėlto prisimtus įsipareigojimus? Tai čia yra eilinė kvailystės forma, kai tu prisėmi įsipareigojimus ir staiga po realiai mėnesio pradedi juos keisti. Dar daugiau, spalio 3 dieną visose portaluose buvo informacija. Meras pabunda už savaitės, tai vėlgi savaitė teisinių požiūrių. Aš suprantu, kad ten instaliacijos gal ilgai daromos, bet sutartis pasirašinėjamos greitai. Tai tu iškart reaguok. Na ir trečias dalykas, aš visiškai su Jurgučiu suprantu, nieko mes šiandien apgaudinėkim. Šitas projektas, kuris yra, jis ir bus, ir jisai stovės, ir jisai turės įvairių potekščių, bet jeigu jis bus labai geras ir nastabus, galbūt
žmonės sakys, ai, čia be reikalo diskutavom, viskas super. Meras renkasi savo politinius taškus ir galbūt verta pamiršta merą. Dabar bus kitas meras greitai. Bet dabar kitas dar klausimas. Man labai patikusi mintis, mes čia turbūt rastume daug bendros tarimo, kai žmonių klausia, o jūs švesit ar nešvesit. Tai aš galvoju, pavyzdžiui, yra 10 000 ukrainiečių, kurie praėjusiais metais paskutinį kartą atšventė Kalėdas. Ar ne? Ir ten jie žuvo, nežinau, kažkas galbūt pabėgo ir nebešvęs taip niekada kaip šventė ir taip toliau. Tai aš galvoju, kad žmonės, kurie galvoja, kad nereikia švęsti, ar ne, nereikia leisti pinigų, nereikia pirkti dovanų, džiugint, jie labai klysta. Mes turim kaip tik džiaugtis tuo gyvenimu. Bet, pavyzdžiui, aš pats visą laiką turiu biudžetą kažkokį ten draugam, giminėm, artimiesiam. Na ir aš, pavyzdžiui, šį kartą trečdalį biudžeto skiriu tiek, kiek mes išleisim dovanom, trečdalį Ukrainai. Tai, pavyzdžiui, jeigu žmonės tą padarytų, tai būtų neįtikėtina, ar ne, jie turėtų ir didžiulę moralinę satisfakciją. Bet kaip, pavyzdžiui, sėdi šalia ir Šilgalis, ir bet kas iš merų, ir jie mūsų visų pinigus pradeda kaip savo žarstyt, mes paukosim, jūs nieko neaukojat, jūs aukojat mūsų pinigus. Ar ne, tai šiuo atveju yra labai svarbu. Jeigu jūs jau nusprendėt valstybės pinigus, tai yra parama, tą galima daryti labai apgalvotai, bet bent atsiklauskit, ar ne, tokiu atveju aš sutinku, kad visi... Leo, kai Malinausko klausimą paklausė, tai jisai atsakys į tą klausimą ir tada dar du klausimus atsakys, kurio nepaklausė, tada du klausimus tavęs užduos ir dar dvi temas sukurs naujas ir tada dar novelę parašys. Pasitaip jis dėsiu. Jis sutiks ir aš sutiksiu, kad pavyzdžiui, ten 200 000 iš Vilniaus biudžeto keliautų Ukrainai. Sutiksiu. Bet kai manęs nieks neklausė ir politikas iš to daro savo PR-ą, man tai yra šlikštu ir aš su to visiškai nesutinku. Čia labai panašiai, kai manęs kažko paklausė, tai aš tiesiog su draugais, kur išėjau, kažką kaip pradu kalbėti, žinau, kad aš neužsičiausiu. Daiva, mes tuoj pat grįšime ir pratesime šitą diskusiją. Taip... Daiva. Aš būčiau paklausęs tavęs, bet Marinauskas tavo laiką užėmė, dabar einame reklamą. Bet išsiaiškinsime, kaip Kalėdos bus švenčiamos Paryžiuje. Blet. Sekmadienį per LRT. LRT. Jamesas Bondas. Penktadieniais per LRT televiziją. Kalėdų simbolis. Va. Kainuojant. Lietuva kalba, švesime ar taupysime. 100 000 eurų kainuojančios eglės miesto aikštėse yra pinigų švaistimas. Ar būtinas Kalėdų simbolis padėsantis išgyventi niūrų laikmetį? LRT eteryje tęsiame tiesioginę diskusijų laidą Lietuva kalba ir diskutuojame, kągi Lietuva darys per Kalėdas. Monitoriai. Ar taupys? Turime 37 savivaldybių atstovus ir iš karto noriu jų vėl greitai paklausti. Dabar jau šiek tiek asmeniškesnio klausimo, kiek jie patys per šias Kalėdas skirs pinigų dovanoms savo artimiausiems žmonėms. Aš skirsiu tiek pinigų, kiek iš YouTube'o užsidirbsiu iki Kalėdų, gerai. Tai va dabar jau 10 eurų, kiek aš ten surinkau iš YouTube'o per paskutinės 2 savaitės, kai jungiau monetizaciją. Ar ten nežinau, kiek laiko prie. Tai pizdėt, žinokit, 2 kebabus užsisakysiu Kalėdom, bus žiauriai zaibys. Tiesiog čia bus didžiausias mano Kalėdų biudžetas, kokia su ever skiris, gerai, nešiokauju. A, tiek pat, kiek ir pernai. B variantas mažiau. Čia daugiau, nes viskas pabrango. Kol tikslinė grupė 37 savivaldybių atstovai, merai, vicemerai, administratoriai. Karjerė, principas toks buvo, kad nejungiau jo ilgą laiką, kad susirinkti biškai žmonės, kuriem bent jau būtų įdomus mano tas kontentas. Ir tada... nes nenorėjau, kad žmonėm, kurie... Nes aš neplaudinau nieko YouTube, dabar čia aš reguliariai gan pradėjau YouTube uploadinti, ne taip senai. Tai norėjau, kad jeigu pirmą kartą matysi, kad nebūtų ten 5 reklamos ar kas 2 minutės reklamos, tos automatinės Twitch ar whatever, tai yra YouTube'as, tai yra, tai kad nebūtų, taip aš išjungiu monetizaciją. Bet dabar jau kaip praėjo biškį laiko ir, tu peržiūrėjai yra, biškį žmonių yra, kurie actually visai pasižiūri jiem įdomu, tada galvoju, gerai, dabar įjungs monetizaciją, ir, nes dabar jau žino maždaug ir koks kontentas ir dabar jau bent jau tas kelias, ten, nežinau, sekundės ar kiek tos reklamos, kas mato reklamas, tai pakentės jas, nes jiem įdomu pamatyti tą, kad tipo, uploadinu. Eigės tokia idėja. Jo, didžiojo daugmas atblokais, to labiau tai, jie. Administracijų vadovai, kultūros darbuotojai, seniūnai ir kiti balsuoja. Noriu kalbėti su Goda Klimavičiūtė iš Paryžiaus.
Ir paklausiu, Godą, mes čia diskutavome, kad na, sostinės meras liktai užduoda toną rinkimų, kurio savivaldybės eglė šiemet bus pigiausia, po to, kai paaiškėjo, kad Vilniaus bus brangiausia ir 2,5 karto brangesnė negu pernai. Ar Prancūzijoje, Paryžiuje vyksta gražiausios eglės rinkimai? Ne, eglės rinkimai niekada nevyksta, todėl kad tos eglės yra pastatomos prie kiekvienos merijos arba senijos. LRT bendradarbė Paryžiuje. Tai išvertus būtų. Bet didžiausias renginys vyksta Eliziejaus laukose, kai yra įžiebiami medžiai, kurie yra apsodinti Eliziejaus laukose. Ir jų yra ne vienas, o 400 platanų. Ir kiekvienais metais vyksta tų platanų įžiebimas. Ir juos įžiebė vienas koks nors labai žinomas žmogus. Tai kas jis bus šiais metais paaiškės 27 spalio. Šiais metais vienintelis toks pasikeitimas bus ir toks ganėtinai simbolinis, kad tas įžiebimas truks trumpiau negu paprastai. Visada būdavo 7 savaitės įžiebamos tos visi medžiai ir lemputės, o šiais metais bus tik 6 savaitės ir tos girliandos bus uždegtos irgi trumpiau nei visada. Tik tai iki 23 valandos 45 minutės, kaip ir Eifelio bokštas. Čia toks tarsi simbolinis parodymas prancūzams, kad reikėtų taupyti ir kad visi taupo. Lygiai taip pat ir Eliziejaus laukų komersantai yra prašomi, kad 22 valandą būtų išjungiamos visos šviesos, vitrinose jos nebedegtų. It makes sense. Ar prancūzai taupys, nes na, girdėjome kolegę iš Berlyno, sakant, kad vokiečiai... Bet jo, kažkaip, kaip pastebėjom, daugumoj vietų tiesiog tą patį dalyką daro, vat, šičia tos medžius įdė, bet tai, kažin ar labai, nu, skirtingą dalyką daro, bet vat, Lietuvoje kiekvienam miestui čia reikia skirtingų eglių, kiekvienais metais, vat, ir čia atrodo, mes biškai turėtumėm gal pakeisti į ateitį einant. Tai, nes kokia prasmė to? Dvejus metus mes jau buvome karantine, buvo pandemija, mes nieko nešventėm, tai duokit mums bent vienas kalėdas. Ką darys prancūzai? Labas, Erika. Prancūzai šventės švenčia ir nemanau, kad iš tikrųjų jie kažkaip tai save apribos. Tiek, kiek aš matau aplink save žmonių, aš, pavyzdžiui, dar tikrai nejungiu šildymo, nes man Paryžiuje jo dar nereikia, bet kiti aplinkui mane man namie dar nereikia. Kažkaip tai... Tiesą sakant, jie nelabai linkia taupyti. Dėkui, tai buvo Goda Klimavičiūtė iš Paryžiaus ir matome, kad Prancūzijos sostinė netaupys, Daiva. Man tai apskritai čia toks matavimas eglutėmis truputėlį primena tą, nu, koks tikslas yra tos eglutės. Gerai, kokie jos, blėt, dėkui, tai buvo batai. Goda... A, okei, okay, kablai tokie, okei. Okay. Klimavičiūtė iš... Aš net tikrai nepastebėjau šitų dalykų. Paryžiaus ir matome, kad Prancūzijos sostinė netaupys, Daiva. Man tai apskritai čia toks matavimas eglutėmis truputėlį primena tą, nu, koks tikslas yra tos eglutės. Ar... Kuri gražesnė, Vilniaus ar Kauno? Kažkaip mums visą laiką norisi, kad ji būtų, pati... aišku, suprantu, gražiausia ir čia mes labai nuskambėtume ir taip toliau. Bet ar tikrai yra to šventės toks tikslas? Tai pirmiausia, atsakykime šitą klausimą. Antras dalykas. Yra didžiulė problema ir gal čia ne tik Lietuvoje, bet Lietuvoje labai dažnai tokiose sprendimuose pasireiškia kraštutinumai. Jeigu jau, sakykime, padarytas sprendimas ir kažkam jis netinka ir jeigu jis pakritikuojamas, nu, tai važiuojam į kitą kraštą, atsisakom, nieko nebedarom. Tai neišeitis. Ir trečias dalykas, ką noriu pasakyti, man atrodo, šita situacija yra labai gera iliustracija, ne tik Vilniuje, bet apskritai visoms savivaldybėms, kad laikas dėl sprendimų atsiklausti visuomenės ateityje. Va čia yra esminis dalykas. Taip pat laikas atsiklausti ukrainiečių. Ir čia vat pratesiant Skirmanto mintį, ko jie nori, o kas jų paklausė. O gal jiems ta kalėdų eglė bus grįžimas į normalias, arba nežinau, nu, situacija, kurioje jie pasijaus tiesiog normaliai gyvenantis. Tai tiesiog laikas pradėti kalbėtis, man atrodo. Na, kadangi savivaldybių atstovai pirkdami dovanas savo klausiams... Kuo dažniau, to dažniau užgalvoju, kad kuo mažiau reikia žmonių klausti šitų nesąmonių. Žmonės yra fucking idiotai, bet... Galbūt su jais nesitarė. Diktatūra, let's go. Bet kiti nori padaryti staigmenas. Pasižiūrėkime, kiek šiemet jie ketina išleisti pinigų kalėdų dovanoms savo artimiesiems. 47% sako tiek, kiek pernai, 39% planuoja išleisti mažiau ir 14% planuoja išleisti daugiau, nes viskas pabrango. Rusita, kaip aš tik norėjau. Aš norėčiau dar pasakyti apie tai, kad nežiūrint į balsavimą, jau įpročiai šventimo yra pasikeitę.
Įpročiai šventimo yra pasikeitę ir žmonės jau dabar nuo COVID-o ir švenčia mažiau ir tų renginių kažkokių tai bendrų mažiau, nes tiesiog per tuos du metus atprato. Ir ne tai, kad atprato vieni nuo kitų, bet pasikeitė ir susitikimai, ir tas šventimo pobūdis šiek tiek pasidarė kuklesnis. Honestly, visiškai nepastebėjau, Kaune bent jau. Jo, kol buvo karantinai ir kol virusas visų pajėgumų, žinoma, mažiau buvo. Bet realiai tik jis aprimo, tik baigas, nepastebėčiau. Buvo labai daug visokių gatvės renginių ir tų visokių renginių, ištisai visokių non-stop. Net nežinau, ar paskaičiu, kad sumažėjo, ar kad žmonių sumažėjo. Tai dėl šito tai net nežinau, iš kur čia duomenys traukė. Nu, man bent jau nepasijautė visai, aš aišku, gal ne tiek ir vaikštų, nežinau. Aš gal labai dar trumpai sureaguosiu. Mes, kai irgi kalbam apie šventę, žinot, visą laiką, per kiekvienas kalėdas ateina toks laikas, kai portalai arba žurnalai pasipošia didelėmis eglėmis labai žinomų žmonių, svetainėse, auksiniais dideliais rutuliais ir taip toliau. Ir aš galvoju, kad mes toks jausmas, kad valstybė labai pastatome tokią situaciją. Pavyzdžiui, čia buvo pasakyta, žiūrėkit, apie mus parašys portalai. Eifelio bokštas išjungė savo elektros apšvietimą. Apie jį dabar mes kalbam čia studijoje ir apie jį rašo visi pasaulio portalai. Tai yra skaičiuoti tokių dalykų, kad mus kažkas paminėjo, jo labiau, kad iš tų publikacijų pusė yra vienaip ar kitaip inspiruota, apmokėta ir PR-as grynas, tai yra visiškai ne tas matas. Jeigu apie mus parašys ne 500, bet 300, bet parašys, pavyzdžiui, idėją, kad mes turime atsinaujinančią energetiką, simbolinę eglį ir taip toliau, tai bus žymiai geriau. Ir mes netrodysim kaip va tie žmonės, kuriems pats svarbiausias dalykas - prabangi mašina, prabangi eglė. Ir žiūrėkite, mes esame, tai yra tiesiog toks kičas. Kaip to galima nesuvokti? Bet aš tikiu, kad aš nekaltinu, aš tikiu, kad jis turi tikrai gerą idėją, kuri visus nustebins. Bet, žinote, aš noriu šiek tiek irgi pasakyti. Aš blogai jaučiuosi. Kalėdų laukimas jau yra manyje ir matau aplinkoje taip pat. Šiandien mes Vilniaus miesto eglę pasiguldę plakam tiesiog. Ir kai ji bus tokia ar kitokia, tai bus tokia... iš viso priešinami žmonės mano galva yra. Dabar nuvesime vaikus prie eglės ir vieni sakys, tai jo, šita praeitų metų ir jinai pigi. O tai yra negerai, ponai, nekalbėkime apie pinigus. Yra laikas švesti ir jeigu jau šiais metais yra, nu, tarkim, tokia klaida padaryta dėl tos sumos, pažiūrėkime, kuo tai baigsis. Aš noriu paklausti, Nijolė paminėjo vaikus, ateina iš tikrųjų šeimos su vaikais prie didžiosios eglės. Ir sako, kokia šita pigeglė, pigesnė negu pernai. Kaip tai paveiktų žmonės, jeigu jie ateina ir ten tik tai katedros varpinė, eglės nėra. Jeigu eglės nėra, tai manau, arba kad bent būtų tokios, grinčas pavogė kalėdas. Kokia buvo įpratę matyti? Šviesę didelę su kalėdų namukais, riestainiais ir panašiai. Žinot, įpratę, tai nepasakyčiau tas įprotis kokia. Tai esmė tokia, kad jeigu jos iš vis nebūtų, tai būtų tikrai, nu, kažkas tai pavogė tas kalėdas ir kas čia atsitiko. Nes jeigu pastebėsit kalėdų laikotarpiu, tai labai didelė dalis vilniečių eina ir turi tradiciją prie kokia bebūtų ta eglė ir nusifotografuoti ir susitinka su draugais. Ir jeigu matėt turbūt sostinės dienų tą pavyzdį šių metų, kaip kiek žmonių išėjo į miestą, Ir kaip džiaugiasi buvimu toj bendruomeniai. Tai aš manau, kad palikti miestą beglės, tai čia visiškai neįmanoma, bet dėl tų visų piniginių dalykų, tai negaliu spręsti tiesiog, kad jinai yra būtina, nes kokie bebūtų, bet tai yra ir tradicija, ir žmonės ten susitinka, ir didelė dalis fotografuojasi, paskui lygina tas eglės ir patys žmonės, ne tik ten. O ką reiškia, nes na, mes užsiminėm, kad ir internete žmonės kalba apie tai, kad kaip yra svarbu jų tai emociniai sveikatai. Ką reiškia tas ateimas prie tos eglės, nusifotografavimas, kelimas į socialinius tinklus galbūt arba dalymas su pačiais artimiausiais. Žinot, kiekvienas šitas aspektas, tai kiekvienam žmogui gali reikšti skirtingus dalykus. Bet pats faktas, kad ir į tiek eglės įžiebimą būna minė žmonių, kurie ateina pasižiūrėti, tiek paskui tą eglę lanko. Ir vertina, grožisi, kai kam nepatinka, bet visą laiką tai bus, nes, nu... Turi kalbų. Gerai, kas, ble, eina taip, aš nežinau. Aš gal neinu, aš gal neinu žiūrėti.
kas eina savo vaikais ir vat, paskui sako, va, ir lygina, va šitą, blėt, atsivedi savo 8 metų sūnų ar ten dukrą prie Eglės, nu, sūnų atsivedi, žiūrėk Eglė, aha. Einam Fortnite'ą pažaisti, einam, viskas, baigęs pokalbis, opšie pohui tiems vaikams, blėt. Mergaitė atsivesi, tada tu jai pasakosi, žiūrėk kokia Eglė. Bet jinai iš Kauno ant 10 000 brangesnė, jobanas Kaunas. Pernai irgi turėjom brangesnę Eglę ir didesnę ir dar spiglių daugiau turi. Ar tu taip elgies? Ar aš čia atitrūkęs ar jie visi atitrūkė? What the fuck is this shit? Aš irgi kai išeinu, gerai, Eglė štai, okay, atrodo gerai. Man atrodys gerai, bet kokia ten jobana Eglė. Atrodys blogai, vapšie pohui, atrodys gerai, vapšie pohui. What the fuck? Ar žmonės net... Kas sureikšmina tą Eglę tiek? Kurie žmonės sureikšmina Eglę, kad čia kaip šitos moterys kalba? Kad čia emocinė dvasia. Aš tiesiog sužlugščiau, jeigu Eglė biški prastesnė būtų arba metrų žemesnė už Kauno. Aš tiesiog nežinau, kaip šitą skausmą išgyvenčiau. Kam rūpitas? Aš nesuprantu, kokiems žmonėms, ar tiems žmonėms, kurie nieko savo viduje neturi, jiems Eglė yra svarbiausias dalykas, ar jie neturi gyvenimo kuo džiaugtis, kai jiems reikia vieną kartą metuose Eglė pamatyti, kad taip jų emocinė būklė subyra. Kokie žmonės, kuriems čia taip svarbu yra, kurie savo vaikus vedasi su tokiais tikslais prie Eglės? I don't fucking know. Ar man vienam kaip vaikas buvo, man Eglė vapšie pohui buvo? Aš tikrai nesuprasiu. Aš tikrai nesuprantu. Moteris, kurios augina vaikus ir vaikai ar vaikus ir jau nedirba 4-5 metų, pagalvojom. Tai jo, tiesiog tai šūdni žmonės, kurie nieko neturi, jiems ir vienintelis dalykas, fuck me. Čia yra daug gilesnė problema ir kurią reikia spręsti taip, negu kad bet Eglę statyti kažkokią. O vaikam tuo labiau dabar. Ant planšetės žaidimą naujai rašysi ir vaikai 20 kartų ilgiau džiaugsis, negu nuėjo prie blėt Eglės pamatė. Eglė kažkokia ir dar tuo labiau, kuri 5 metrais ar aukštesnė ar biškai brangesnė už kito miesto Eglė. Tai vapšiai yra lavantyra, aš nežinau. Arba aš netaip vaikus suprantu, bet aš nežinau. Aš nežinau, gal aš nieko nesuprantu. Kažkokia čia man nesąmonė visi tie pasisakymai, kad Eglė labai svarbi yra. Šitą psichologą kaip tik sako, nesvarbu kokia taglė labiau, kad jį būtų, nes tradicijos ar panašiai sutikti su draugais išgerti karštų vyną, bet jo, nu, čia, aišku, turbūt niekas nesako, kad vapšė nebūtų eglės, bet jo, nesak, jo, aš tą, dėl tos vietos nesakiau čia aplinkui, ką jos sakė ginčių, nes man labai įdomu, taip kaip kalba ir čia apie emocinę, paskui gerovę ir panašiai. Žmonės, turi apie ką žmonės kalba, kai, nuo tada, kada išmoko, bet vis tiek nes taip, kai jinai vertina, kokia ten bebūtų, bet vis tiek žmonės ateina, pažiūri, palygina, pagalvoja ar graži ten ir panašiai ten. Nu, taip grinai iš tokios, nu, analitinės pusės, anana. Aš čia apie tai kalbu, ne apie tai, kad jo, čia turėtų būti Eglė turbūt kokia nors simbolinė šiūrė, nesakau, kad panaikinti visai. Vienis dalykas tai yra, kad tai vieta susitikti ir susirinkti ir pasibūti. Tai. Ir kalbant apie emocinę sveikatą, tai tikrai žmonės šiuo metu yra pavargę ir tokie ant tokio perdegimo kažkokio lygio dauguma, tai švęsti ir gyventi tą gyvenimą su tais sunkumais ir iššūkiais, kurie iškyla šiai dienai, tai man atrodo daug sveikiau yra švęsti ir gyventi gyvenimą, negu laukti, kol čia kažkas tai pasibaigs ir jau vat tada tai jau švesim, bet neaišku, buvo COVID-as, gali būti kitų. Nežinau, čia man ir yra tas dalykas, kad čia va, žmonėms reikia švesti, tipo, kad turi būti miesto padaryta šventė, kad žmonės galėtų švesti ir nebebūtų pavargę ir kažkaip, nežinau. Aš čia turbūt bus visiškai mažuma, nes aš labai unikaliai gyvenu, bet man atrodo, tavo ir emocinis gerumas, tas toks gėris, turi ateiti iš tavęs pačio iš vidaus. Ne kažkas tau turi šventę sukurt, ne kažkas tau turi laisvadienį padaryti, nes tu tipo ir šventę gavęs gali nesidžiaugti, jeigu tu ten būsi supuvęs, ir tu laisvadienį gavęs gali jį išvaistyti ir nieko nepadaryti. Nežinau.
jeigu tu neturi ką veikti niekad, niekom nesidomi, pavyzdžiui, jokių hobių neturi, ir tau gyvenimas tiesiog yra gaidys, tau nei kalėdų eglė nepadės, nei kalėdinė šventė nepadės, nes tu pripisnėsi prie visko ir niekad tau nebus gerai, ir tu visą laiką būsi emociškai išsekęs, pavargęs ir tau visą laiką viskas bus blogai. Čia nieks neišgelbės, tik pats tu gali išsigelbėti jau, nes čia ingrinai vos ne apie tokius žmonės kalba. Jeigu žmogus yra, turi ir kaip šventę pasidaryti moką, ir kaip atsipalaiduoti pats moką, ir jam nereikia, kad kažkas jam sukurtų šventę, kad jisai emociškai atsigautų. Tipo, tai šitaip reikia darytis tada, ir tau nereikės nei eglės, ir tau nerūpės kieno eglė didesnė, ir tau nerūpės ten kieno brangesnė, ir viskas. Bet I guess, jeigu žmonės nieko neturi, yra tiesiog dalbajobai, kuriems niekad neįtiksi, tai koks yra tolkas iš viso daryti eglę, jeigu vis tiek žinai, kad jiem neįtiksi, bet dėl jų, aš nežinau, čia man visas tas požiūris išventęs į emocinį tą dabar kalbą, kad čia visi pavargė, nežinau. Atrodo, miesto eglė yra atsakinga dabar, ar žmonės emociškai geriau pasijaus. Nu, tipo, jo, šventės emociškai geriau pasijaus, bet, nu, tu vos ne, kiekvieną savaitgalį gali pasidaryti savo šventę. Aš kiekvieną dieną galiu pasidaryti savo šventę, bet tipo, nu, dirbantys žmonės, kas antrą, kiekvieną savaitgalį gali pasidaryti. Ir tam pinigų net nereikia, bet tas turi iš tavęs ateiti. Tu turi žinoti, tu turi visų aplinką susikurti tokioje, kokioje nori egzistuoti. Bet jeigu tu nelaimingas esi dėl 100 priežasčių, eglė tavęs neišgelbės. Šventė tavęs neišgelbės, didesnė eglė tavęs neišgelbės. Tu turi kurtis gyvenimą tokį, kad tu būtum laimingas be švenčių kažkokių ir tada nebus problemos tokiose materialiuose dalykuose. Baigiau. Noriu labai noriu paklausti 37 savivaldybių atstovų. Girdėjome, kad Eifelio bokšto švies trumpiau, Eliziejaus laukai irgi bus apšviesti trumpiau. Ką jūs darysite savo savivaldybėse? Ar ketinate sumažinti apšvietimą tamsų paros metu? Nes irgi tokių diskusijų yra. Taip. Aukosime patogumą ir taupysime, ir be ne, saugumas ir patogumas yra labai svarbu. Kol savivaldybių atstovai balsuoja, norėčiau dar Širvintų rajono merę pakalbinti, Živilę Pinskuvienę. Kaip pas jūs bus, ar daugiau tamsos, ar šviesos per kalėdas? Pala, Pinskuvienė, čia ta, kur Malinauskas apie ją video darė. Pysit. Labas vakaras. Širvintų rajono savivaldybė taupo jau nuo 2016 metų. Tai ir įsidiegę esam liet apšvietimą visame mieste. Ir švietimo įstaigų yra saulės baterijos, tai mes dirbam ir taupom nuo 2000. Kas jį ant kaklo? Čia prieš 20 metų ir Kaune, ir Klaipėdoj gangsteriai metalinės visokias dėdavos tokias, jie, what's up. Ta fuck, čia grinai kaip grandinė, kas turės didesnį ir iš tikresnio metalo kokio nors. Jesus Christ. Įstaigų yra saulės baterijos, tai mes dirbam ir taupom nuo 2016 metų. Tikrai skaičiuojam kiekvieną eurą, nes tokias savivaldybės su kokiu palikimu ir su kokiom skolom esame gavę, tai turbūt niekada nebūtume gyvenime įgyvendinę tiek projektų, kiek įgyvendinę. Žmonės įsitraukia į varžybas, kieno didesnė, kieno gražesnė, kieno brangesnė. Man tai čia panašu, kas įsitraukti į krepšinį lygiai tą patį daryti, kas geresnis, kas laimės, kas biudžetą turi didesnį. Man atrodo, yra biškis skirtumas, nes vienam yra sportas. Sportas yra competitionas, tai yra esmė sporto. Nu, kas laimės, kas geresnė, čia yra esmė dalyko. Kai mes kalbam apie šventę ir apie emocinį gėrį kalbam, tai neturėtų būti competition, nes žmonės padaro tą tarsi ir paverčia. Ir tada, bet lygiai taip pat ir sporte yra problema. Jeigu su sportu lyginčiau, pavyzdžiui, jeigu yra kažkoks sporto fanas, kuris gyvenime visiškai nelaimingas ir jis laimingas tik tada, kai jo komanda laimi. O tada, jeigu jo komanda pralaimys, tiesiog bus nelaimingas ir jam emocinė būsena bus tragiška. Tai čia irgi būtų problema lygiai tokia pati. Nes tavo emocinė gerovė ir vidinė gerovė ateina iš kažko external, o ne iš tavęs, iš kažko iš išorės, kas nuo tavęs realiai net nepriklauso. Ir čia aš matau problemą, apie kurią aš kalbėjau. Jeigu tu turi šūną gyvenimą ir jo nesusidėliojęs, kad tau jisai patiktų, ir tau reikia, kad kažkas iš išorės ateitų ir tave gelbėtų ir tau kažką taip emociškai sukurtų, kaip jie ten ir pasakoja, kaip ta moteris ten ir pasakoja, tai va čia man yra problema. Nes jeigu tu susikursi savo vidinį pasaulį gerą, tu savo gyvenimą turi tokį, kokį tau patinka gyvent,
ir neturi tokių vat problemų, tada, jo, tu gali eiti į varžybas ir sirgti už savo komandą ir panašiai, ir nieko šito blogo nebus, bet jeigu jie praloš, tau nebus pasaulio pabaiga. Lygiai dabar tu galėsi, jeigu tau eglė ir kalėdos svarbu, tu gali tas kalėdas sukurti, padaryti, nueiti į miestą tą patį, jo, galbūt eglė nebus pati geriausia, bet ne iš ten ateina tavo laimė, o iš tavęs ateina tavo paties laimė. Tai tau ir nebūs didelė tragedija, kad eglė ten yra mažesnė, arba net jos nėra vapšė. Aš to problemą turiu, kad žmonės nesusikuria to pasaulio, nesustvarko patys savęs ir tada jie tikis, kad jų laimė ties iš kažko kito. Čia tas pats kaip į santykius eit, kai tu esi visiškai mentally unstable ir tikėsi, kad santykiai tave, kitas žmogus tave kažkaip išgelbės ar tau padės laiminga būt. Ne, jeigu tu vienas nesilaimingas, tu ir santykiuose laimingas nebūs. Tai čia aš labai panašiai žiūriu, tipo visus tos situacijas. Taip kaip jie apibūdino, kad tipo čia žmonės yra emociškai jiems sunku ir viską. Jo, bet eglė neturi tam padėti vieną kartą metuose. Čia yra didesnė problema, kur ne eglė išspręs. Net čia nieko eglė neišspręs. Gyvendino Širvintų rajonas. O eglė šiemet pasitikslinti bus, tada... Jinai bus kuklės. Tai gal galėtumėte įvardinti sumą, nes na, trakai kalbėjo apie 24 tūkstančius, kiek Širvintos planuoja išleisti ir galbūt susimažino... Nu, kiek išleisit? Nuo... prieš metus, tarkim, nusimatyto. Tai gerbiami kolegos, pabaigim vieni prieš kitus vaidinti, kas išleis 10 tūkstančių, kas 20 tūkstančių. Ne, nesakysiu sumos. Kalbėkim atvirai, nes eglės sumontavimas kainuoja vienokią kainą, žaislai kitokią. Mes kalbam tik apie eglę ar apie visą miesto papuošimą ir bendroj sumoj. Jeigu blondinės vardas eglė, na, išspręstų problemas. Aš nelabai turiu problemų, kurias galėtų išspręsti eglė, tuo labiau blondinę. Aš nemanau, kad aš labai daug problemų turiu, kurį ten kiti žmonės turėtų spręsti ar panašiai. Savo problemas aš sprendžiu. Turėjau, išsprendžiau, kurias turiu, sprendžiu, tipo, aš nežinau, aš gyvenu savo pasaulį. Aš labai izoliuotai gyvenu nuo viso pasaulio. Visos pasaulis gali degti ir aš rasiu ir kaip savim pasirūpinti, tipo, nu, nežinau. Štaip žiūriu. Sudėdė, nėra šiais niekad neiešau kažkokio išgelbėtojo mano, bet ten panašiai. Iš esmės, norint papuošti miestą į rajoną už 10 tūkstančių eurų, na, nebent nieko nedaryti. Širvintų rajonas yra pasilikęs eilutėje 50 tūkstančių eurų, tai yra visam rajonui, tai ne tik eglutė, visam rajonui papuošti visom šventėm ir tokią pinigų sumą mes skirsime ir iš Širvintų rajono žmonių ir tuo labiau iš vaikų švenčių netimsime. Jeigu Širvintos skiria 50 tūkstančių, tai gal ir Vilniaus ta suma nėra didelė, 231 tūkstantis. O čia kam buvo? Čia visai, čia vien eglį ar visam renginiui? Jeigu Vilnius yra suplanavęs savo biudžete, jie turi iš ko galbūt jie savo gali leisti Širvintų rajono savivaldybę didesnės sumos pradžioje metų planuodami biudžetą, mes tiek ir numatėme. Dėkui, tai buvo Širvintų rajono merė Živilė Pinskuvienė. Ačiū jai. Jei jį užmutino. Ačiū paklausti. Aš galiu labai trumpai, aš suprantu, jūs laukit, bet tik tai trumpo remarką, kad mes esam pastatomi į klaidingą pasirinkimą, iš esmės, ir mes jame diskutuojame. Tai yra arba kukliausia ir pigiausia, arba super brangi. Tai čia yra visiška nesąmonė. Tai yra šitie du kraštutinumai yra politikų šizofrenija, juos tiesiog jiem reikia palikti. Yra visiškai normalus pasirinkimas. Mes turime kažkokį, mes visi savo namuose turime įprotį tradiciją ir panašiai, kaip ta eglė atrodo. Kažkas dirbtinė puošia, kažkas iš miško galbūt ten gal neekologiškai, kažkas atrodo, pasirinkimai. Tai lygiai tas pats. Vilnius iš esmės galėtų daryti lygiai tą patį, ką mes darom savo šeimose. Bet dabar ta diskusija, aš visiškai irgi pritariu, yra žalinga. Žmonės ateis, pats kvailiausias dalykas, išleisti 230 tūkstančių ir gaut blogą emociją. Nu, tai... Jau dabar... Jau apibendrinam, nes 4 minutės liko iki laidos pabaigos, tai ponia Rusgienė, tuoj visi gaus. Neformuokime tos blogos emocijos, iš tikrųjų. Mes ko neveikiame mūsų simbolį. O simbolis ne pati eglė, tas laukimas ir tas jausmas, kuris turi būti. Nustokim kalbėti apie pinigus. Man atrodo vėlu. Eikime švęsti ir džiaugtis. Aš kviečiu jūs visus. Vilniaus miestas, mūsų valstybės sostinė. Nu, pažiūrėkime, kuo tai baigsis. Ir labai prašau, jau iš anksto mylėti tą eglę, bus tokia ar kitokia. Kokį jausmą trypame? Trumpai irgi. Rezumuojame. Pirmiausia, tikrai nereikia kraštinumų ir nereikia sakyti, kad mes šiek svarstom klausimą, kažkas kalėdas. Užstum kažkant mero. Kalėdos, užstum. Ir tai bus eglė. Klausimas, tai kokia. Pat ir viskas. Daugiau čia klausimų nėra. Ir kitas dalykas, kada kalbam apie šventes, reikia suprasti, kad tai yra labai individualu.
Daliam žmonių, kadangi žmonės visi labai skirtingi yra, dalį žmonių iš vis nereikia jokių švenčių, jie turi ten savo visokias tradicijas ir gyvena ir panašiai. Kitiem reikia grand švenčių, na, pagal savo galimybes. O kitiem reikia terapeuto pagalbos. Kaip sakom, balevoja, visokių žmonių yra. Turim pilną, ponia Šilgalinės. Tai šiuo vietu aš tik tai vienintelį dar dalyką norėčiau atkreipti dėmesį. Meras Duchas. Jurgutis turi ir viskas ir baigė, numeta mikrofoną. Kodėl va šitoj laidoj nėra politikų, kurie priiminėjo sprendimus, ar ne? Kodėl nes iki paskutinės sakė pagalbos ir paskui sakė, neturi laiko. Daiva. Žmonės, kurie tiesiog turi atlikti tą funkciją. Laikas, Daiva. Aš gal pasikartosiu, ką tame sakinėje sakiau. Realybės ignoravimas jos nepakeičia. Tai tiesiog reikia visada galvoti vienu žingsniu į priekį gyvenant tokioje situacijoje. Ir pasakysiu labai trumpai pavyzdį tos pačios Ukrainos Kijevo po Maidano. Per naujus metus neišovė ne vienas fejerverkas dėl provokacijų grėsmės. Ir va čia, jeigu kalbam apie įpročius, tradicijas ir visa kita, jos pasikeitė dėl tam tikros situacijos. Žinot, kas girdėjosi? Girdėjosi vaikų klegesys, girdėjosi dainos, girdėjosi žmonių pokalbiai, fejerverkų nebuvo, nes fejerverkai užgožė visą tai, girdėjosi gyvenimas ir tai buvo taip nuostabu, man teko sutikinėti naujosius metus ten kaip tik to laikotarpio. Vadinasi, viskas įmanoma. Gerai, dabar dar paskutinį klausimą noriu 37 savivaldybių atstovam užduoti, ar įsivaizduoja jie kalėdas be puošnios eglės, blizgančių girliandų ir dovanų? A, ne. Žinot, kaip aš norėčiau pamatyti konflikto daugiau. Čia visi per daug civilizuotai, kaip jobani katalikai krikščionis kažkai ateina ir po vieną jiems žodį duoda. Aš noriu, kad jie turėtų progą vien su kitu pašnekėti ir pasirėti. Nes, vat, pasako kažkas ir tada jie eina, dabar duoda tam paskaiti, eina, bet gerai. Kažkas nesutinka su to, ką pasakė, šaukit atgal. Pirmin atgal man tas daug labiau patiktų. Aš labai noriu, kad duotum žmonėm tada tos argumentus biškai toliau tęsti. Nes kai viena pradeda klėdėti apie kažką, norėtus, kad pasakytų, gerai, tu čia klėdi visiškai. Nes jie po tai pristato, kaip visų idėjas yra, nu, valid. Kai kurių idėjas nėra valid, kai kurių nesąmonė. Kai ten pradant meros stumti random, ten vat, buvo trumpai, jau pradėjo tarsi jam atsakė, bet iš karto baigės tas. Aš labiau man patiktų tas biškai, kad ir chaosas, ar ten kažkiek, kad jie pasipeštų tarpusavį, tada ir tas... Ne, nes na, tai kalėdų challenge'intų vienas kito idėjas. Taip, nes netame kalėdų esmė. Kame yra esmė, ponia Rasuta? Aš tai manau bendrystėj ir džiaugtis gyvenimu ir kad galim džiaugtis kalėdų. Aš manau, kad kalėdų esmė yra baltam sniege, kuris dar žinomas kaip kokainas. Pane Jurguti, tai kokia bus Vilniaus eglė? Pagrindinė Lietuvos sostinės eglė. Aš jokauju, aš prieš narkotikus gerai. Visai netrukus ją ir pamatysime ir aš paantrinsiu ponios Daivos sakytai minčiai, kad gyvenimas šventinis klėgesys vyksta katedros aikštėje, tad visus tikrai šventinis klėdesys vyksta, okei. Okay. Pasidalinti geromis emocijomis. Dėkui, pasižiūrėkime, ką 37 Lietuvos savivaldybių merai, vicemerai, administracijų vadovai, kultūros darbuotojai, seniūnai sako apie kalėdas. Ar jie įsivaizduoja jas be puošnios eglės, be blizgančių girliandų ir dovanų? 83% sako ne, tai yra kalėdų simboliai. Ir 17% sako, kad taip įsivaizduoja, nes kalėdų yra ne tokia esmė. Ir dabar, ką sako LRT LT portale balsavę žmonės, kaip jie šiemet elgsis per kalėdas. 38% sako švęs, 42-37 savivaldybių atstovams už jūsų skirtą laiką, už jūsų balsavimą, nes iš tikrųjų buvo galima pasižiūrėti, kokios tos... Okay.